Žiniuose matysite. Pradėjo veikti vaiko teisų linija, nemokamai konsultuotis galės kiekvienas. Skambučių centras įkurtas Alytuje. Vaiko teisų linija tai yra konsultacinis centras, skirtas konsultuoti Lietuvos gyventojus, kuriem visiems kyla klausimai dėl vaiko teisų gyvendinimo. Išdalinti 11-ojo tarptautinio teatrų festivalio komediją apdovanojimai. 7 metai Alytaus teatre ir gaut tokį apdovanojimą, mano galva, yra tikrai didžiulis įvertinimas. 5-ojo seto pareikalavusiame mače Alytaus tinklininkai sugebėjo įtvirtinti pergalę. Labas vakaras, jūsų dėmesį Dzūkijos televizijos žinios, jose antradienio naujienos, ačiū, kad žiūrite. Nuo šiandien pradeda veikti nemokama vaiko teisų linija. Šios linijos pagalba vaikai ir suaugusieji galės pasikonsultuoti visais vaiko teisų apsaugos klausimais bei pranešti apie galimus vaiko teisų pažeidimus. Pirmasis Lietuvoje valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos skambučių centras įkurtas Alytuje ir šiandien oficialiai atidarytas. Nemokamai konsultuotis ir gauti rūpimą informaciją visais vaiko teisų apsaugos klausimais bei pranešti apie galimus vaiko teisų pažeidimus, gyventojai nuo šiol galės skambindami vaiko teisų liniją. Skambučių centras įkurtas Alytuje. Šiandien vyko jo atidarymas. Šiandien yra atidaroma vaiko teisų linija, nemokama vaiko teisų linija 8800 10 800. Vaiko teisų linija tai yra konsultacinis centras, skirtas konsultuoti Lietuvos gyventojus, nežinau, tėvus, senelius, mokytojus, gydytojus, tuos, kuriems visiems kyla klausimai dėl vaiko teisų gyvendinimo. Kaip pavyzdys, nežinau, noriu globoti. Noriu įvaikinti, turiu iššūkių su skyrybomis, turiu iššūkių dėl bendravimo tvarkos. Nežinau, parduodu butą, reikia pažymos. Tai yra visi klausimai, kurie susiję, noriu konsultuotis. Antra grupė, į kurią, turbūt, jinai turėtų būti pirma, į kurią labiausiai kreipiame dėmesį, tai yra vaikai. Tai yra ypatinga grupė, kurie tikrai turi labai daug klausimų dėl vaiko teisių gyvendinimo, dėl jų gerovės ir ypatingai dėl paslaugų šiuo metu. Tai pirmas dėmesys bus skiriamas vaikams, jų konsultavimui, jie galės skambintis nemokamai. Antras, kaip ir minėjau, visa kita likusi dalis žmonių ir aišku, trečia dalis tai yra pranešimai dėl galimų vaiko teisių pažeidimų, nes tikrai yra tokių situacijų, kad sulaukiame skambučių ir klausimų, nežinau, kaimynas liktais girdžiu už sienos triukšmą, arba vaikai vaikšto neprengti, arba nežinau, matau, kad vaikai vaikšto po kiemą ir liktais mėnesį nelanko mokyklos, bet tikrai nenoriu kreiptis į policiją, noriu pasitarti, ar tai gali būti vaiko teisių pažeidimas ar ne. Ir tikslas yra kalbėti su žmonėmis, identifikuoti, ar tai yra vaiko teisių galimas pranešimas ar ne, ir jeigu tai yra, reaguoti, vykti, susitikti su šeima, pasikalbėti su vaiku ir aišku, suteikti paslaugas čia ir dabar, kad šeima galėtų įveikti iššūkius, įveikti krizinės savo situacijas ir aišku, toliau galėtų funkcionuoti ir veikti kartu. Tikrai tos paslaugos reikia ir nors atidarymo progą sakiau, kad linkiu, kad nesulaukti vieno skambučio, per 20 minučių atidarymo trečias skambutis yra ir kol dar nepastelbėm viešai. Tai trečias paslauga yra reikalinga, konsultuojasi, klausia, nes kaip pavyzdys, kas antra Lietuvoje pora įsiskiria. Ir kai prasideda turto dalybos, kur vaikas bus priregistruotas, jei parduosiu turtą, kas bus su turtu ir panašiai, jei nori keliauti su tuo pačiu vaiku ir kaip galėsiu keliauti, ar galėsiu įsivežti, ar galėsiu tėvelių sutikimą gauti ir panašiai. Tai daug klausimų, kurių mes nežinom atsakymų ir nedažnai mums tų atsakymų reikia. Tai čia bus vienas centras, kuris koordinuos visą informaciją ir jeigu kažkokių klausimų neatsakys, jis nukreips ten, kur reikia. Nes dažniausiai dabar tėvai skambindavosi visur. Ieškodami tos informacijos. Čia paskambins vieną centrą ir gaus kompetentingą atsakymą, nes specialistai parengti, specialistai žino, ką atsakyti ir labai džiugiuosi, kad Dzūkijoje, nes Dzūkai nuoširdžiausi žmonės ir tikrai nuoširdžiai atsakysime į tos klausimus. Skambučių centre Alytuje konsultacijas vaiko teisų apsaugos klausimais teiks 6 specialistai.
Specialistai centras, kaip ir minėjau, bus įkurtas Alytuje, bus dirbs 6 specialistai, kol kas, aišku, atsižvelgsime į poreikį, koks bus poreikis, kiek reikės žmonių ir į darbo valandas, jeigu reikės, mes jas plėsime tikrai ir specialistai dirba įvairių skirtingų sričių, aišku, daugiau orientuojamės į socialinį darbą, į psichologus, bet aišku, specialistai prieš tai buvo paruošti, dirbome dar daugiau kaip mėnesį ir aišku, visas procesas vyksta čia ir dabar, kaip sakau, susiduriu su klausimais, juos analizuoju, gali būti situacijų, kad ir nepavyks padėti čia ir dabar, bet labai svarbu yra nukreipti ir šiandieną, bet sulaukėm, dar net netrodo nepradėjus tik tais atsidarius skambučių ir vienas iš jų buvo, aš auginu vaiką su specialiaisiais poreikis ir jis patiria patyčias mokykloje arba, nežinau, patiria trūkumą specialistų, tai aišku, tai nėra tiesiogiai vaiko teisių klausimai kai kurie, bet aišku, mes nukreipsime, kur ieškot pagalbos, kur ieškot atsakymų išspręsti savo situaciją susijusią su vaiku. Vaiko teisų linija leis vaiko teisų gynėjams operatyviau reaguoti į galimus pažeidimus bei pasirūpinti vaikų gerovę, sako Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė Ilma Skuodienė. Svarbu pasakyti, kad mūsų taip specialistai yra apmokyti teikti konsultacijas vaikams, tai yra vienareikšmiškai ir skirtas tam didelis dėmesys, bet mes bendradarbiaujame glaudžiai su vaiko su vaikų linija, mes bendradarbiaujame ir turėjome susitikimų su jaunimo linija ir mes turime galimybę nukreipti skambučius vieni kitiems. Tad jeigu matysime, kad tai nėra apie vaiko teisės, kad jeigu reikia konsultacijos, nežinau, santykių su tėvais ir jeigu jūs paklaustumėt, kokie didžiausiai šiai dienai yra vaikų iššūkiai, tai aš sakyčiau, santykiai su draugais klasėje, santykiai su draugais mokykloje ir savo kieme ir aišku santykiai su tėvais. Ir jeigu mes matysime, kad tie klausimai yra psichologiniai, kad reikalauja psichologo konsultacijos, mes nukreipsime vaikus ar jaunimą į atitinkamą liniją, kurie teikia psichologinės konsultacijas. Skaičiuojama, jog vaiko teisių gynėjai įvairaus pobūdžio pranešimus apie galimai pažeidžiamas vaiko teisės gauna kas 15 minučių, o kas antras toks pranešimas pasitvirtina. Ieškodami pagalbos į vaiko teisių gynėjus kreipiasi ir patys vaikai. Yra pasitaikę tuo atveju, kai vaikai jaučiasi nesaugiai savo namuose, kai galbūt tėvai ar per daug alkoholio pavartojo, ar galbūt jie pykstis ir vaikas jaučiasi nesaugiai toje šeimoje. Tai iš tikrųjų tokie dalykai, kurie kitą kartą suaugusiam labai atrodo natūralu ir paprasta. Kas čia tokio atrodo, bet vaiką tai žeidžia. Norėtume, kad vaikai būtų aktyvesni tais atvejais, kai jie tikrai patiria arba skriaudą, arba smurtą, arba tiesiog jiems reikia pasitarti dėl jų teisių. Mes tikrai dažnai girdime tą frazę, kad vaikai turi savo teisės, tačiau reikia, kad jie atsimintų savo pareigas. Bet kuriuo atveju vaikai yra vaikai ir tai, ką mes įdedam į vaikus, ką mes išmokome juos, ką tėvai vis tik, kaip jie bendrauja su vaikais, leidžia jiems suvokti, kokios yra jų pareigos, o skriausti vaikų, žinoma, niekas neturi teisės, net ir tie, kurie juos atvedė į šį pasaulį. Todėl mes labai laukiame kiekvieno vaiko skambučio ir tikrai niekas nekalba apie tai, kad mes skriausime tėvus ar darysime kažką tokio netinkamo šeimai. Mes tiesiog norime padėti ir išgirsti vaiką, galbūt padėti susikalbėti vaikams su jų artimiausiais, mylimiausiais žmonėmis. Vaiko teisų linijos konsultacijos skambinant telefonu 8800 10 800 bus teikiamos darbo dienomis nuo 8 iki 19 valandos lietuvių, anglų bei rusų kalbomis. Baigėsi 3 savaitės Alytuje vykęs tarptautinis teatrų festivalis Komedija. Pirmadienio vakarą buvo parodytas paskutinis festivalio spektaklis ir išdalinti 11 kartą suorganizuoto festivalio geriausiųjų apdovanojimai. Prieš 3 savaitės startavęs tarptautinis teatrų festivalis Komedija baigėsi. Pirmadienio vakarą buvo parodytas paskutinis festivalio spektaklis ir išdalinti 11 festivalio Komedija apdovanojimai. Beveik 3 savaitės tęsiasi mūsų festivalis, jeigu skaičiuotume ir vaikų programą, teatrinę naktį komuną, dramaturgų konkursus bei skaitimus ir tai pagrindinę programą, kurioje šiemet buvo 11 spektaklių. Be galo džiugu, kad tai yra tarptautinis festivalis ir ko gero kaip niekada šiemet tai parodė, todėl kad tarp nominantų ir netgi tarp laureatų išties labai daug ne tik lietuvių, bet ir
užsieniečių. Ir tuo labai džiaugiamės, nes teatras tampa atviras. Festivalis gali pakviesti tikrai labai įdomius teatrus, įdomius režisierius ir pristatyti juos čia Lietuvoje. Festivalio geriausius vertino ir rinko komisija. Už mėgiamiausią spektaklį balsavo ir teatro žiūrovai. Tikrai buvo daug nuostabių akimirkų, buvo labai įdomių spektaklių, labai prieštaringų spektaklių, netikėtų. Komisija truputį vargo, bet gal nelabai, kažkaip nuomonės sutapo, nelabai mes čia ginčiame. Man visados ne tie komisijos nuomonės svarbu, kiek matyti šitą nuostabią publiką. Festivalio geriausiųjų apdovanojimai prasidėjo vaikų programos Kometa geriausio spektaklio paskelbimu. Juo išrinktas Vilniaus Keistuolių teatro muzikinis spektaklis Taip ne. Labai dėkui ir tai neleis mums užmigti ant laurų, jeigu gaunam vieną kitą prizą, tiesiog vėl iš naujo su naujom jėgom kurt. Paskelbtas ir vykusio respublikinio teatrinio plakato konkurso nugalėtojas. Konkurse nugalėtojų tapo ir jais tapo netgi du plakato bendraautoriai, Arvydas Gudas ir Evaldas Ivanauskas, už plakatą spektakliui Apsiaustas. Spektaklio režisierė Kotrina Siaurusaitytė, Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatras. Geriausių naktinės teatrinių įvykių sesijos komuna spektakliu komisija išrinko svečių iš Vokietijos spektaklį Unspoken. Daugiausiai publikos balsų sulaukė ir geriausių žiūrovų spektaklių išrinktas Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro spektaklis Volponė, režisuotas Aido Giniočio. Geriausio režisieriaus vardą paskelbė Alytaus rajono savivaldybės mero pavaduotoja Dalia Kitavičienė. Šiandien mano vokelyje yra tas, kuris buvo išrinktas geriausiu. Taigi, už du spektaklius Civilio dienoraštis ir Revizorius geriausių režisierium pripažįstamas Stas Žirko. Apdovanojimą atsiėmė režisieriaus sūnus Artiomas Žirkovas. Aš esu Artiomas Žirkovas, Stasio Žirkovo sūnus. Kadangi mano tėtė čia metu yra Vokietijoje ir jis paprašo mane pasiimti prizą ir visiems jums padėkoti. Ir festivalį. Ačiū. Netrukus paaiškėjo ir geriausias festivalio spektaklis. Jį paskelbti buvo pakviestas Alytaus miesto meras. Geriausių spektaklių komisijos sprendimu šiemet tapo Lenkijos teatro chorėjo spektaklis Ragnarokas. Po 20 dienų Lietuvoje triumfavo teatras. Turėjome ką pamatyti, turėjome ką išgirsti, turėjome kuo nustebti ir pasijuokti. Ir visą laiką yra smagiausia, kai kažką atidarai. Tai reiškia, kad dar vyks, kad dar bus. Bet šiandieną yra ta diena, kai lygti kažką ir uždarome. Netrukus šį penktadienį lygti oficialiai, ne visai, perduosim kultūros medelį, kultūros sostinės medelį, kitai savivaldybei, Tauragei. Apdovanojimų ceremonijos pabaigoje paskelbti ir geriausi festivalio aktoriai. Geriausios aktorės vardas už Julijos Richtės vaidmenį Kauno nacionalinio dramos teatro spektaklyje Jaudulys skirtas aktoriai Nelei Savičenko. Geriausiu aktoriumi už Pavlo Arie ir Chlestakovo vaidmenį spektakliuose Civilio dienoraštis ir Revizorius išrinktas Alytaus miesto teatro aktorius Vaidas Praspaliauskas. Apdovanojimų renginį vedusiam aktoriui tai buvo didelė staigmena ir netikėtumas. Nuo to reikėtų ir pradėti, kad tai buvo tikrai beprotiškai netikėta, nes vėl mes kai repetavom visą renginio vedimą, tai ten mes vis kitą žmogų vardijo ir aš jau to patikėjau, kad tikrai būsiu ne aš, aišku, yra didžiulė garbė jau būti nominuotam, o laimėti tai buvo tikrai šokas toks, kur toks kaip perkūnas iš giedro dangaus ir beproto gera emocija, beproto yra džiugu, kad įvertino tavo darbą ir 7 metai Alytaus teatre ir gaut tokį apdovanojimą, mano galva yra tikrai didžiulis įvertinimas. Skaičiuojama, jog visose tarptautinio teatrų festivalio komedija programuose apsilankė beveik 5000 žiūrovų. Lapkričio 27 dieną apie 18 valandą Alytuje Daugų gatvėje namuose vyras ir moteris smurtavo vienas kito atžvilgiu. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija.
Lapkričio 27 dieną apie 16 valandą Alytaus rajono Genių kaimo kelio Kaunas Prienai Alytus 54 kilometre. Moteris vairuodama automobilį Ford, išvažinėdama iš šalutinio kelio nepraleido pagrindiniu keliu važiuojančio automobilio Volkswagen. Įvykis tyrimas. Lapkričio 27 dieną apie 22 valandą Alytuje Vilties gatvėje namuose vyras ir moteris smurtavo vienas kito atžvilgiu. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Lapkričio 27 dieną apie 12 valandą Druskininkuose Leipalingio gatvėje parduotuvės automobilių stovėjimo aikštelėje automobilyje Volvo rastas vyro kūnas. Įvykis tyrimas. Lapkričio paskutinį savaitgalį Lietuvos vyrų tinklinio lygos B diviziono rungtynėse pratesimo pareikalavusiame mače Alytaus Ultra sugebėjo įveikti sostinės Tauro tinklininkus. Lietuvos vyrų tinklinio BPO grupio čempionate įvyko dramatiškas mūšis. Su keturiomis pergalėmis ir vienu pralaimėjimu debiutuojantys Alytaus Ultra tinklininkai namuose 3-2 įveikė savo pirmas rungtynės sužaidusią Vilniaus sostinės Tauro komandą. Rungtynės klostėsi permainingai. Pirmus du kėlinius laimėjo šeimininkai, o trečiame ketvirtame jau pranešesni buvo svečiai. Į lemiamą penktąjį kėlinį sugrįžę Ultros tinklininkai savo žiūrovus nudžiugino uždarydami rungtynės rezultatu 15-8. Artėjančias rungtynės Alytaus tinklininkai žais gruodžio 3 dieną Gargžduose, kur galės atsirevanšuoti už savo vienintelį pralaimėjimą Gargždų Amber 2 ekipai. Žiniuose tiek, dėkoju už dėmesį, gero vakaro. Trečiadienio naktį dangus bus apniukęs, tik kai kur trumpam gali pasirodyti nedidelių pragiedrulių. Daugelyje rajonų iškris negausūs krituliai, daugiausia sniegas. Vietomis eismo sąlygas sunkins plikledis, kai kur gali formuoti silpna lijundra ir rūkas. Dieną dangų toliau dengs tankus debesis, saulės greičiausiai išvysti nepavyks. Didesnėje šalies dalyje negausiai pasniks, vakariniame šalies pakraštyje gali pasirodyti ir šlapios snaigės ar silpnas lietus, dvelks nestiprus rytų. Pietryčių vėjas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje oras atšals iki vieno, Klaipėdoje 2 laipsnių šalčio. Trečiadienio dieną Alytuje ir Vilniuje temperatūra svyruos apie 0, Kaune ir Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos.